Čia gražiai kalnai matom. Čia irgi melonas. O štai tokį nuostabų vaizdą. Šiaip atėjom pavalgyt į tobulo grožio vietą. Mūsų kempvietė atrodo taip. Labas rytas, kaip tu? Puikiai. Vėjas taršo mano plaukus, nieko nematau. Vakar keitėsi mūsų planai labai. Daug ko nefilmavom, turėjom kempint, bet supratom, kad prie plus 30 vakare pavėsį ir drėgmiai labai dušna ir per karšt. Tai pasiėmėm Airbnb ir normaliai pernakojom. O dabar esam kur? Dabar esam Zadare. Man atrodo, kad taip tarėsi šitas miestas. Ir dabar einam pasižiūrėti į kažkokį jūros instrumentą. Tiesiog dalykas, kuris skleidžia garsus nuo jūros bangų. Nelabai įsivaizduoju, kaip tai atrodo, tai labai įdomu pamatyti, nes girdėti jau dabar girdisi. Jo, girdisi kažkokie tai varpai ar švilpa. Tai va, einam. Žmonių irgi nemažai, kaip matot, yra čia šnaros. Labai gaivu čia, labai pučia vėjas. Jo, bent tiek. Einam. Kas čia taip dainuoja? Nes ten irgi yra skylės turbūt ir tiesiog bangos judina orą ir per čia eina oras ir dainuoja. Tai va, paslaptis atskleista. Iki kitų susitikimų. Sveiki sugrįžę į laidą, kas tai yra. Aš jau su akiniais. Nes per šviesos darbą. Bet mes neatsakom šioje laidoje į šitą klausimą, mes užduodam šitą klausimą. Kokį klausimą? Sakai, kas čia yra? Ai, taip. Tai va, kitas, kas čia yra? Kitas laidos subjektas. Kas čia yra? Nežinau, bet tai yra, kuris tavmi molas. Tai va. Šiandien tiek. Iki kitų kartų. Nu, po tiek kilometrų, pirmas švaros metas. Išsitvarkom, ką primėtėm, mes labai viską išmėtytai vežiojomės ir nusiplaus mašiną visų kelio ypatumų. Nu, įdomu, kaip čia atsiplaus, važiuojam. Čia va sustojus būtų gerai fotką pasidaryti, arba ten reikėjo nuvažiuoti. Ai, nieko šiandien per daug nenuveikėm, čia labai dienu. Jo, šiandien pajudėjom iš Zadaro link pajūro kaimukų miestuku. Dar buvom sustoję pasimaudyti ir pasideginti, ten buvo labai fainai ir spėjom dar pasidžiaugti šiandien saulytę. Ir toks gražus vakaras, kad aš tiesiog norėčiau čia ir pasilikti, kol nusileis saulė, bet... Reikia važiuoti ten, kur mūsų nakvynė. O kiek mums liko iki mūsų nakvynės? 20. Ok. Labai gražus kelias, ta prasme, pasakiškas tiesiog. Pasakiškas. Štai čia kažkur pakelėje šią naktį nakvojom. Ir Vantas padarė ką tik pusryčius. Radom vietą ant stogo, kur galima gražiai papusryčiauti su visai nieko vaizdu. Nakvynę pasirinkom biškį bet kokią, nes žinau, kad tik pamiegosim ir varysim toliau, bet visai nieko. Tuos sultukus pavalgysim ir galėsim keliauti į paplūdimį. Ah, o dieve, įkritau čia.
skanaus. Ačiū. Mūsų šiandienos namukas. Viską paėmė? Taip. Vėl pažiūrėk, kaip čia gražiai kalnai matosi. Jau, reikia, prasme, labai nustabau, kad mes čia su tokiu greičiu gražiu vaizdu atsibūdėm. Paršiukas ready, šaldosi su kondiškė ir lėksim kažkur. Dambo gražu, per kamerą tai taip netrodo. Turbūt netrodo. Lėksim kažkur vėl, pakeliau, tenai. Labai tikiuosi, kad išbandysiu pakeliau šitą daiktą. Ką tu? Nieko, bandau surasti mūsų rankšluosčius. Čia vienas. Duok savo tą. Barška karščio apsauga. Reikia nusijimti. Nu, bet kažkada. Nežinau, į ką aš eisiu vėliau. Į gilę užsimanė į paplūdimį, kažkokį labai gražų instagraminį paplūdimį rado. Problema ta, kad jis yra prie tranzitinio miestelio ir belenkoks eismas. Ir kas geriausia, kad tą miestelį reikia susirast parkingą, tai šopę palikau. Ir tada dar pusvalandį eit per brūzgynus. Tai aš ją paleidau arčiau, o aš nuvariau ieškoti tuose šopuose vandens batų, nes mes neturim ir būtų nefaino prisigaudyt ežių, kai reiktų dar eiti atgal iki mažinos pusvalandį. Tikiuosi, kad bent gražu, kad bent vert. Nu, kol kas gal ir nieko. Pažiūrėsim, kaip ten vietoj bus. Galėtų ir arčiau būti. Keliaujam iš paplūdimio. Gilė vairuoja, apsikeitėm. Taip. Tai šiandien buvom nu gal paplūdimį. Nu toks gal ir nieko paplūdimys. Turėjo būti šitas tavelio bairis būtinai kažkur. Tai žodžiu, išsirinkau tą paplūdimį, nes jis atrodė labai gražiai, toks tarp uolų, žydrės vandenėlis. Nu žodžiu, toks labai fotogeniškas instagraminis paplūdimiukas ir man visai įdomu pasirodė, kad iki jo dar reikia pahaikinti apie pusvalanduką. Tai žodžiu, tai pirma mano klaida, kad aš galvojau, kad tas pahaikinti, tai bus, nu, kažkokiu takeliu paeit. Bet ten, nu, yra tas takelis. Ne, tai ten takelio ir yra. Jo, bet tas takelis tai nėra kaip, nu, platus takas. Ten yra siaurutis vieno žmogaus takelis su daug smailių aštrių akmenukų. Tai aš jau geriau eičiau su sportbačiais tokį kelią, o ne su tapkiam, kaip jo, kad nes, šiandien ne, jau. Kitas dalykas, tai, nu, tikrai tokia vieta jau tiek nuėjus, atgal eit nesinori, tai tikrai reikia pasimti ir vandens, ir maisto, tai džiaugiuosi, kad ir to turėjom, apsišopinom prieš ten eidami, bet tam Kauflande, tai aš galvojau, kad mirsiu nuo žmonių kiekio, nes tikrai labai... Jo, į Kauflandą geriau neįt, visai šalia yra kitas marketas kažkoks iš kur idėjas. Toks labiau vietinis. Jo, labiau... Nu, jis biški kitoj pasikelio tiesiog, ja. Nu, visko, ar jame netaip patogu sustot, važiuojant tranzitu, tai ten daug mažiau žmonių, daug ramiau. Tai vat, aš šiaip viskas brangu, nardymo kaukėje, pavyzdžiui, tai nuo 30 eurų. Trim, kem, pem, priklauso kokios nori. Tai tikrai geriau pasimt ir viskas, o dėl grįžimo namo, tai jo, nu, čia saulė labai kaitina, tai tada perkaitus sunku keliauti atgal. Jo, šiaip ką aš daryčiau, tai aš ten planuočiau būt tikriausiai, kad visą dieną, nes ten tikrai žiauriai gražu, aš mielai ten sugrįžčiau, nu, tikrai visiškai tobulas paplūdimys, nieko daugiau negalėčiau iš jo tikėtis. Ir ten šiaip yra nudistų paplūdimys, bet taip kažkaip ten atrodo, kad kairiai pusiai nudistai, o dešiniai pusiai jau nebe nudistai. Tai mes per vidurį gulėjom. O dabar keliaujam į mūsų sekančią nakvynės vietą, dar ganėtinai anksti, nu kaip anksti, 6 valandas jau. Ir išsiskalbsim rūbus, viską susidėsim ir gal varysim pabandyti pakempinti į salą. Nes radau tokių porą vietelių, kur toks kaip irgi paplūdimukas, bet kaip ir
toks privatus, kur ten per treilą su offroadu tik prisivažiuoja. Nu, tai pasižiūrėsim, kaip ten kas. Nes labai norisi išbandyti markizę, kitus dalykus, kur mes šiaip galvojam, kad mes stovyklausim pagrinde ir miegosim mašino ir kempinsim. Bet kodėl taip nedarom? Nes žiauriai karšta, mes kažkaip nepagalvojom. Jo, žiauriai karšta, mes norėjom šiaip važiuoti į Šveicariją, bet Šveicarijoje labai prasti orai buvo ir šalta. Nu, ne tiek, kiek šalta, bet audros lietus. O bėgom nuo tų audrų ir lietų ir kažkaip nepagalvojom, kad gali būti per karšta tokiam dalykui. Žodžiu, čia šiaip labai įdomus laukai ir paklausiau Manto, kad pasižiūrėtų, kas čia per dalykai yra. Ir netgi arbūzus čia augina ir pardavinėja, kas žiūri fainai. Čia medus? Citronų sirupo, įsimėžas. Dar mandarinų sulčių. Sirup. Ai, matė, kliūk. O kas čia? Čia irgi melonas. Nežinau. Negali pakalbėti. Jis yra prekta, tai pomirištė, ką pomiršiu. This and this. Tai. This? Pomirišį. Aš noriu geltono. Aš visko pikų. Nu gerai, bendrai tą, šitas įdomesnis. Paimk šitą. Gerai. Ir čia panašu, kad yra daugiau tokių stotelių. Stotelių kioskelio. Sakė pavosti? Nežinau, ką jis sakė. Kaip vėta? Nu, pažiūrim, aš labai sultyčių norėjau. Paragauti vietinių. Aš jau sultis. Sultis. Ar verta 7 eurų? Gera. Jo, palikau skanus. Litras mandarinų sulčių 7 eurų. Bandžiau dėrėtis, bet visiškai nes keista. Kaip tik dažniausiai atrodo tokiose vietose būna linkę į dėrybas, bet čia babanė visiškai ne. Nuostabu. Važiuojam į vienuolyną. Į gilę pamatę. Kažkodėl galvojau, kad pasakysi į vienuolyną. Nežinau, aš būčiau tai pasakius. Jo, tai užmatėm ženklą. Vienuolyną užmatėm ir važiuojam pažiūrėti vyno. Va čia tie medukai, kurį gilė norėjo parodyti, taip? Taip, čia yra vyno medukai, ten užauga maži vyno buteliukai ir tada jie tampa didesni. Tai va, supratot. Jie nieko nematau. O dieve, kaip gražu čia, aš negaliu. Kodėl čia taip, aš nieko nematau, žinau, kur važiuoju. Tai važiuo. Mane per daug apšvitina saulė. Tai va, uždaryta. Sekmadienys, nepasižiūrėjom. Nors vynuogynas ir nedirbo, bet suradom štai tokį nuostabų vaizdą bevažiuodami. Ir aš dabar nebenoriu išvažiuoti iš čia, nes labai gražu. Gal ir gražu. Gal. Aš ir muzikytė groju. Štai vilai. Čia kažkokia vila yra. Looks cool. Čia looks cool. This looks cool as well. Kaip Miami beveik, ne? Aš paglostyčiau tave, bet mano sužadėtinis tavo alergiškas, tai negaliu. Šiaip atėjom pavalgyt į tobulo grožio vietą. Aš net negalvojau, kad šitas... Taip nespėjom nufilmuot su kamerą, kai saulė leido, su labai gražiai atrodė. Jo, bet ir dabar vis dar gražu, labai mažesti. Kas labai užkniso, tai kad atvarėm į vietą, kur turėjom apsistot ir visiškai nėra reception'o. Mes ten prasimaliam pirmin atgal, gal porą valandų, nieks netėjo. Aš mačiau moterį, kuri garantuoju dirbo reception'e. Ir jis išlydėjo kitą porelę, kuri irgi buvo tiek pat pasimetus, kiek mes, ir aš bėgau paskui, bet galvoju, nu dzin, tipo, visiems turės išeiti pro tą patį išėjimą ir neišėjo. Ten šiaip labai klaidita vieta, ir ten kaip labirintas. Pro vieną galą išeini, pro kitą įeini, nu žodžiu. Tai pamačiau tą reception moterėlę ir viskas, ir jos nebebuvo. Ir pirmą kartą su tokioje vietoje, kur tipo antiek visiškai dzin, ateina, išeina svečiai ir pastoviai būriuoja žmonės, kuriem reikia pagalbos, ne tik tiem, kuriem įsičekint reikia, bet ir apsistoja svečiai, kažkokių klausimų turėjo ir irgi ten laksto, skambino, niekas neatsiliepė, nu žodžiu. Daug.
o miestelis tai nesveiko grožio. Čia yra štai toks praėjimas, kurį pastovi taško bangos. Čia filmavosi toks vaikinas, kuris tiesiog laukia, kol jį nutaškys bangos, o aš kol filmavau mamai video, tai mane irgi biški taškė. Tai ne, buvau... Čia ramu, ramu ir tada... Jis tokio didžio banga pareina, kad tu nespėsi pasislėpti niekaip. Ir šiaip atrodo, kad galėtų būti net pavojinga, nes, nu, gali ir išnešti jūrą čia, jeigu vakare pavaikštų. Bet labai gražu. Tai va, lauksiu savo salotų su aštunkoju, o man tas su vištiena. Tai pagaliau mes... bute. Kurio taip ilgai laukiam. Žodžiu, atėjo kažkokios labai awkward nakvynė, tokio awkward nakvynė. Atėjo kažkas, o, koks gražus vaistas, kaip gaila, kad taip trumpai gausim jo pasimėgaut, nieko nesimato. Jo, šiaip labai gražus miestelis, toks palei jūrą, bet užtaikėm, užsibukin nakvynę. Per savininko kažkokių giminaičių, krikštynas, vestuvės, nežinau, nes iš skirtingų žmonių girdžiu skirtingas istorijas, mačiau kažkokius tortus, baltas, spalvas and shit. Istorija tokia, kad mes atvarėm, nieko nebuvo, pralaukėm belie kiek laiko, ieškojom, skambinom, rašėm, jokios reakcijos nebuvo, nes buvo šventė žmonių ir apparently nelabai ką paliko čionais. Tiesiog paliko likimo valiai visą šitą vietą. Nu, mes ir bukinamės paskutinę akimirką, tai kad ir kaip pykstu, bet iš dalies suprantu. Tai skambinam kokį 20 kartų tam šeimininkui, kol jis pagaliau atsiliepė. Atsiuntė mergaitės, kurios atvarė po belie kiek laiko į restoraną, kuriame mes buvom. Tuomet valgėm, viskas taip awkward. Ir aš tokia pikta ir tos mergaitės, aišku, ne prie kojos, o apšia kažkiam restorane dirba, tada davė savo sesės numerį, kad jai paskambinčiau, kai norėsim įsičekint. Ir tada atėjo ir galiausiai, kai man tas jau mokėjo už sąskaitą, dar kartą viena mergaitė atėjo ir sako, šeimininkas prašė pasakyt, kad jeigu jūs norit, tai mes galim atšaukti nakvyną. Ir aš sakau, ar jūs juokavai, jūs norit pasakyt, kad mes dabar neturėsim kur nakvot, nes paskutinę minutę atšaukėt. Ir jis sako, ne, tai jeigu jūs norit, jūs galit miegot. Ir aš tokia, okei. Sako, tai gerai, tai kada ateisit? Sakau, tai po 10 minučių moka sąskaitą už maistą. Nu, ta prasme, jau ne tik mums reikėjo jų laukti, bet dar jie, blėt, nekantri, nusikeikiau, mūsų laukia. Tai va. Taip, aš čia burbu į kamerą, pasakoju visą istoriją. Ir kaip viskas baigės, tai atvarėme tą vietą, buvo savininkas, atsiprašė ir sakė, kad turėjo meni, kad mes galim apsistoti kaip ir nemokamai, o jis pažymės, kad tiesiog cancelino mūsų nakvyną. Jau čia mes tada negalėsim palikti atsiliepimo, tai jeigu taip iš tikrųjų veikia bookingas, tai maybe that's kind of smart. Prašom antros nakvynės, geriau. Aš ir tu nuėjai ir aš nežinau, kuriai. Štai taip atrodo bus rytas, bus ir tukai. Matė vyriausi. Šefūno manta. Ir va toks nuostabus vaistas. Jeigu šito namo nebūtų, tai dar geriau. Ten tiltas biškivaukas. Skanaus. Tai šiandien atsikėlėm su gražiu vaizdu. Dėl viso to vakarykščio fiasko šeimininkas nusprendė neimti iš mūsų pinigų už tą nakvyną. Bet šiaip aparto fiasko, tai čia buvo, ko gero, vieno fainesnių nakvynių, nes ir vaizdas fainas, ir švaru, ir normali studija, ir su virtuve, ir išsiskalbtų drabužius galėjom. Tai nusprendėm pasimti dar vieną naktį, nu tai žodžiu. Tiesiog gavos, kad susimokėjom už vieną naktį, nors apsistojom dviem naktėm. Tai žodžiu, už 5 eurų gavom dvi naktis visai kietoj vietoj. Jo, kas yra žiauriai nice ir aš visai norėjau jau biškį apsistot kažkur bent vienam spote. Parodik dar tiltą, kol nepavažiavau. Gražus tiltas šiandien. Tai va.
vos ne Hercegovino nuvažiuotume, jo. Jo. Čia padarytas tiltas, kad nevažiuotum vos ne. Važiuotum toliau į Kroatiją. Tai, žodžiu, tai šiandien atsikėliau, apačioje ten buvo toks paplūdimiukas, pasiteginau, grįžau ir dabar važiuojam. Kaip būda. Ir čia 9 šitam keliai. Lietuvoje būtų kem. Tai tiek. Čia kažkur turėtų būti galima. Va ten mašinas. Jo, mašiną prisivaryt. Išsiskleisti markėtę, bet žiūrėk, aukštis padarytas, matai, nepravažiuotumėm. Nepravažiuotumėm? Nepravažiuotumėm. Geras. Stogą bagažinę reiktų nusimti, tada pravažiuotumėm. Lamba. Arba per bardiūrą mes galim kalbinti. Kaip šikniškai. Čia specialiai, kad kemperiai neįvažiuotų. Anti kemperių vietą. Nu, kaip? Gerai, labai. Užsisakėm dabar fish plate, tai ten bus visokių jūros gėrybių. Labai laukiu, labai įdomu. O kas iš tikrųjų yra įdomu, aš Porsche radau paliktą raštelį. Ir prašau susisiekti su manim Instagram'u arba paštu. Aš esu automobilių fotografas. Regards Lukas. Tai čia Lenkas jisai. Offroad fotografija. Tai va, nežinau, parašysiu jam, pažiūrėsim, ko nori, gal žino, kokių gerų spotų čia. Mano vienintelis yra, nežinau, lūkestis iš jo, kad žinotų kokių nors gerų spotų čia. Tai va, tai tie. Parodik vaizdelis, kokius vaizdelis. Tai neįdomu jam tas vaizdelis. Kam neįdomu? Žmonėm. Žmonėm, aš tai čia įsivaizduoju, kad mes savo darom šitą video, ne žmonėm. Ai, tai tiek mes, tiek žmonės labiau nori sužinoti apie tą čivaką. Speak for yourself. Ir mes laukiam žinių ir maisto. Žodžiu, šiaip tai brangu šitoj vietoj, kur mes atvarėm, bet visur seafood normalu, kad biškai kainuoja. Ir realiai kainuoja tas maistas beveik kaip nakvynę vienos nakties dviem žmonėm, kur dabar esame apsistoję. Tai I'm trying to do the girl math, kad nesijaus blogai, kad mes čia kažkur išlaidaujam. Tai žodžiu, kadangi mes gavom vieną tą nemokamą nakvynę, tai mes turim kažkur investuoti tos pinigus. Ir aš nusprendžiau, kad mes juos investuosim iš šitus pietus. Ką manai? Aš tai laukiu to čilako atsakymu. Tai va, that's how we do girl math. Žinot tą situaciją, kai atnešu maistą ir tada kažkas nori fotkinti. Yra dar blogesnė situacija, kai atnešu maistą ir tas kažkas nori fotkinti su tavo telefonu, nes jis fotkina geriau ir net neturi, negali paskrolinti. Tai va, grožiesi vaizdu su Arliuku. Parkščiukas, jėtų, nabagėlis, kaip tau sunku. Ką atnešė? Žuvytę. Žuvis. Kalmarai. Kalmarai jau praimti. Krevetės. Čia. Moliuskas. Taip. Nu, kaip iš tokią sumą galvau, jis padingiau bus. Kam 7 eurai 2. Aš tai manau, čia labai ležit. Labai? Nu gerai, skanaus. Pagaliau išsirinkom spotą. Man tas dėlioja dabar kėdutes, jau ištiesa markizę, šiaip, wow, čia yra toks nusileidimas į vandenį. Visai nieko, visai nieko. Tikrai labai smagu turėti stogelį. Tik tai ne į tą pusę stogelį, sartus, kad mes palikštė. Man tai atrodo viskas čia gerai. Na, jo. Bet pirmas blynas, manau, visai nieko. Nu, jei ką apsuksim aš. Ką čia darai? Ką, va. Gerai. Tai va, taip va čia įsikūrėm. Tai va, ten galima nueit pasiplaukat. Ten aš deginos. Čia man tas daro savo šefūno dalykus. Ir išbandinėja markizę ir kitus dalykiukus. Markizę reikėjo pasitikėti, ne į saunas pusę. Nu jo, čia biški mažai turim pavėsio, bet aš žinau, bus galima perstatyti po to, jau kai visai nebus pavėsio.
mūsų kempvietė atrodo taip. Pakabintos lemputės visos. Įgilėva užkandžius daro. Tas daiktas viską krauna. Kiek čia, pavyzdžiui, va kompas kraunasi, kol dirbau, viskas. Tai... Ai, nu aišku, dabar viskas užmygia. Tai rodo, kad 8 valandas viską kraus. Ar esi tarp vakarės su kumpeliu? Taip. Ačiū. Vam šitoj pusėj dar vieną tokį tentą pasidarę, nes iš ten saulė labai kapojo ir saulė labai nusileido už kalnų ir viską paslėpė. Bet visai gražiai atrodo viskas. Labai gražiai, labai cute šita vieta. Pavalgysim, pasimaudėm va šitoj vietoj, ten nulipimas į vandenį. Ir lėksim namo pavalgę, susikrausim šmutkis. Susiradom vietą, kur pakempint ir tiesiog pakempino. Buvo labai smagu, labai fainai. Aš pasideginau, Mantas išbandė visus mūsų kempinimo dalykus, nes originaliai šitą kelionę turėjo būti kempinimas. Tai va, dabar leidžiu.